Laida Labą dieną Lietuva toliau tęsia darbus jums, ypač aktuali tema tiems, kurie galbūt ir būstus įsirenginėja, ar atsinaujina, ar stato namus, nes jūs turbūt pastebėjote, kad tikrai statybinės medžiagos pastaruoju metu yra ypač pabrangusios, bet tai pastaruoju metu išryškino ir dar vieną svarbią problemą, tai yra, kad apie 150 valstybės objektų, kurie yra statomi šiuo metu šalyje, jų statybos būtent dėl tų išaugusių kainų gali stoti. Daugiau apie šią problemą ir ką jį gali lemti Augustino Šemelio pokalbis. Prasidėjus karui Ukrainoje labai pabrango statybinės medžiagos, jų tiesiog ėmė trūkti. Nuo tada daugiau nei 100 valstybei svarbių statybų projektų visoje Lietuvoje pakibo ant plauko. Apie tai kalbame su statybininkų asociacijos vadovu Daliumi Gedvilu. Sveiki. Labą dieną. Visų pirma, sakykite, apie kokį brangimą kalbame, kiek pabrango tos statybinės medžiagos ir nuo kada? Priklausomai nuo konstruktyvo, kuris yra suprojektuotame statinėje, statybos pabrango nuo 66, sakysim, procentų iki kažkur 38 procentai skaičiuojame. Tai planuojant viešųjų pastatų statybą, reikalingi papildomi ištekliai ir statybininkai negali savo sąskaitą tokių ženklių pabrangimų finansuoti. Taip kad tai yra ženklios sumos ir manytumėm, valstybėje reikia apsispręsti, kiek statysime, jeigu turime mažiau išteklių, reikia mažiau statyti, bet tą, ką pradėjome, reikia pabaigti statyti. Toks brangimas čia yra nuo kada, nuo karo pradžios, vos per kelis mėnesius? Galėčiau pasakyti, kad visų žaliavų biržų kreivės rodo, kad pagrindinis brangimas prasidėjo lapkričio mėnesį, tai yra praktiškai kreivės rodo vektorius į viršų, o prasidėjus karui dar vienas šuolis ir akivaizdu, kad dvi iteracijos brangimo ir jos yra ant tiek ženklios, kad nepastebėti negalime, tai manau, kad turėdami ribotus išteklius atitinkamai turime ir elgtis. Kodėl ta šokas įvyko ir dėl to, kad dalis tų medžiagų buvo tiekiama ir iš Baltarusijos, iš Rusijos prieš karą? Taip gavosi, kad pirmas šuolis ir įvyko. Lapkričio gruodžio mėnesį mes matėme didžiulį pokytį žaliavų biržose ir kai prasidėjo karas, įvyko antra banga. Vien dėl to, kad pradėjome solidarizuoti su Ukraina, atsisakėme pirkimų iš Rusijos, Baltarusijos, aišku, ukrainiečiai nemažai tiekė statybinių medžiagų į Lietuvos rinką. Tai visos šitos rinkos užsidarė, tai atsidūrėme dar sudėtingesnėje situacijoje, kadangi logistikos grandinės pailgėjo, atsivežti medžiagas reikia iš Turkijos, Indijos, Brazilijos, tai automatiškai tie visi transportavimo kaštai pabrangino tas žaliavas ir matome tikrai įspūdingus kainų pokyčius, metalai daugiau kaip 100% brango, ten spalvoti metalai, aliuminis, ten sakysime, dar įspūdingesnės ir 200% brangimas. Daugybė medžiagų pabrango. Apie kokį užstrigusių ar stringančių projektų Lietuvoje kiekį dėl šio brangimo kalbame šiuo metu? Reikia pasakyti, kad situacija labai dinamiška. Statybos rangovai informuoja mus, kad derisi su užsakovu ir nepavyksta susiderėti. Tai matome, kad bendra suma apie kokių objektų, apie kokią sumą eina sumarinė išraiška, tai yra daugiau kaip 300 milijonų eurų. Tokiai sumai šiandieną statybos gali sustoti Lietuvoje. O kiek teko kalbėti, dalis perkančių organizacijų indeksuoja tas kainas, dalis perkančių organizacijų neindeksuoja. Kokį jūs sprendimą siūlote, ko jūs norėtumėte? Mūsų pasiūlymas labai paprastas. Neturėtų tokių būti objektų kaip stadionas futbolo legendinis, jau tapęs kažkokį tai simbolių pas mus. Neturėtų tokių būti objektų kaip kogeneracinė jėgainė Vilniaus, tai yra visi tie objektai turėtų būti pastatyti. Jeigu neturime išteklių finansinių statyti daug, tai automatiškai reikia apsispręsti, inventorizuoti mūsų poreikius ir turbūt antrą pusmetį tų objektų, kurių nepradėjome statyti, reikėtų nestatyti, bet tą, ką pradėjome, reikia pabaigti, reikia greitai indeksuoti, pasakyti statybininkam labai aiškiai, kad jūsų pateikti argumentai bus audituoti, peržiūrėti ir jeigu jie yra tikrai argumentuoti gerai, matome, kad iš tikrųjų pagrindimas yra, tai reikia nedelsiant atlikti indeksavimą, sumokėti rangovai ir jokių būdų nestabdyti statybų, nes matome, ko tai pavirsta. Tai pavirsta betono laužu arba mūsų visų piliečių praradimais dideliais. Paminėjote du labai skambius projektus, Vilniaus kogeneracinė jėgainė ir nacionalinis stadionas, ar jūsų žiniomis ir jiems yra iškilęs pavojus? Kogeneracinė jėgainė, tai mes matome, kad šiandieną yra ženkliai pabrangusi, negalėčiau įvardinti skaičių, bet
turbūt tai yra 7-ženklė suma, kiek pabrango šitas objektas, jo statyba, vien todėl, kad laiku nepastatėme, vien todėl, kad nebuvo reaguojama į mūsų pasiūlymus, į mūsų pastabas ir manau, kad šitas objektas kainavo ir vilniečiams ir reikėjo mokėti ženkliai brangesnės šildymo, sakysim, sąskaitas ir kainavo vyriausybei, kuri turėjo daliai socialiniai remtinų žmonių skirti subsidijas, apsimokėti tas šildymo sąskaitas. Ir aišku, manau, kad dar neaiš, kaip kita bus žiema, ar mes tikrai turėsime pastatytą šitą kogeneracinį jėgainę. Tai tokių objektų neturėtų būti, o stadionas pavirto, kaip žinome, betono laužų ir buvo investuota daugiau kaip 100 milijonų litų, tai kiekvieno iš mūsų turbūt... Bet dabar buvo naujas startas stadiono, kaip dabar? Aš tikiuosi, kad naujas stadionas bus pastatytas, nes dalyvauja privatus vystytojai, investuotojai, operatorius ir aš tikiu, kad jie padarys viską, kad stadionas būtų pastatytas. Tik tai aišku, tos kainos, tai turbūt kalbėti apie tas sumas, kurios buvo skelbtos pirminiai versijai, turbūt neverta, nes skaičiai bus daug didesni ir manau, kad eksploatacija ir visa kita kainos brangiau, nes mūsų gyvenimas pabrango. Ačiū Jums, tai buvo statybininkų asociacijos vadovas Dalius Gedvilas, o mes grįžtame į studiją.